Treneri, dar vienas apsilankimas Vilniuje, Žalgirio stadione, šį sezoną jau antras ir nesėkmė. Šį kartą 0-1, tai kokios mintys apie rungtynes, ko pritrūko šiandien? Su pirma sveikinu Žalgirį su pergalė. Dėkoju saviems ir galim, irgi, kad palaikė iki galo. Ko pritrūko? Pritrūko įvarčio. Ta prasme, neturiu jokių priekaištų žaidėjim. Tikrai stengiasi, turėjo ir persvarą, ir taktiškai viskas buvo labai gerai. Pirmam kėlinyje prasileidom įvartį, rikošetas, bet pirmam kėlinyje irgi turėjom tikrai gerų situacijų. Antras kėlinys panašiai, aišku, jautėsi truputį nuovargis, bet turėjom 2 arba 300% progas, geresnių nereikia, bet žinom savo bėdas, šlubuoja užbaigimas, gaila taškų, bet taip yra toks futbolas. Kiek padeda ar trukdo, ar apskritai kreipia dėmesį į tą šurmulį, kuris lydi Vilniaus Žalgirį? Ir prieš pat rungtynes ta žinia apie direktorės Vilmos Mensvadienės pasitraukimą, kiek tai jums buvo aktualu, įdomu ar nelabai? Neįdomu nei ką, žiūrim savo komandą ir mes turim irgi savo problemų. Šiandien negalėjo žaisti 3 vidurio saugai. Taip, kad atvažiavom kautis, kovimės, tikrai neblogai, manau, žaidėm, turėjom situaciją, bet kaip minėjau, reikės įmušti, norint laimėti, jeigu neįmuši, nelaimėsi. Nėra kada ilsėtis, sekmadienį rungtynės, tik tai ne A lygos, o F-Pro LFF taurė ir irgi varžovas ne iš silpnųjų laukia. Visus varžovus vertinam ir visi varžovai mums yra rimti, ne tik Kauno Žalgiris ar Vilniaus Žalgiris ir žinom, kas laukia Kaune, svarbios rungtynės, bet čia taurės rungtynės, jose gali visko būti. Tikiuosi, keli žaidėjai grįž į rikiuotę ir svarbiausia, po sunkių ant sintetinės dangos svarbiausia statyti žaidėjus. Pasiruošti fiziškai, psichologiškai taip pat svarbu, nes matau Rūbinę. Nuleidę galvas, žinot, po tokių rungtynių, po tiek situacijų, tai matysim rytoj. Minėjo trenerio užbaigimą atako, ar ne? Ne pirmą kartą čia pastaraisiais turais stringa ir prieš Riterius nemušėt. Ko galbūt konkrečiai trūksta puolime, kas jūsų akimis neveikia? Paprastai pasakys, trūksta meistriškumo, tik mes negalime lyginti rungtynių šiandienos ir su Riteriais. Mes su Riteriais turėjom vieną situaciją, o čia turėjom žymiai daugiau negu su Riteriais, taip kad tokios progos arba kur išėjimai 3-2 ir kur reikia protingiau, ramiau sužaisti, bet jauni žaidėjai, truputį gal mažiau patirties, pirmą kartą A lygoje kai kurie, taip kad dirbsim toliau, žiūrėsim, nereikia nuleisti galvos, bet svarbus situacijos yra, kad jų nebūtų kaip su Riteriais, tada būtų liūdniau, bet dabar yra kaip yra. O tos patirties klausimą, kokį nors papildymą galbūt galima išspręsti? Visi klausia apie tą papildymą. Žiūrim, ieškom, bet nesurandam, ką sunku pasakyti. Žalgiris ieškosi 600 žaidėjų, nesurandam mes tiek daug pasirinkimų neturim, bet matysim, sunku dabar pasakyti. Treneri, netikėtas jūsų pasirodymas šiandien, laukiam Vladimiro Čeburino, sulaukiam Haroldo Šidlausko, tai kas nutiko, kodėl jūs čia? Čia toks priimtas vidinis sprendimas klubo, dėl to čia. Tai tada vis tiek apie rungtynes pradėkime, matau kolegos turės gal daugiau klausimų po to. Jeigu galime. 1-0, sunki kova, štai Marijampolės Sūduvos strategas sakė, kad jie jaučiasi paleidę pergalę, turėjo daugiau progų nei jūs ir jisai dominavo aikštėje. Koks jūsų matymas? Aš sakyčiau, kad buvo labai sunkios varžybos, kuriuose buvo labai daug kovos, aišku, negrubios. Sakykime taip, taisyklių normose, tačiau rungtynės buvo be galo sunkios. Reikėjo sunkiai padirbti gynybai, bet taip pat ir dvi komandos, sakyčiau, taip bent jau rungtynių pradžioje pradėjo taip apylygiai, sakykime, aišku, mes įmušėm pirmąjį įvartį, o po to jau Sūduvai reikėjo
reikėjo, kaip sakyti, lyginti rezultatą. Tai tokie, sakykime, pirmi įspūdžiai. Antrame kėlinyje Sūduva atrodo užspaudusi buvo Žalgirį, teko tikrai daug laiko praleisti gynyboje, ir paskutinės akimirkos, manau, palengvėjimas toks atodusis. Tai ar viskas pagal planą antrame kėlinyje, ar taip ir norės žaisti? Šiandien norėjome laimėti ir šiandien mums pavyko laimėti po šitų nesėkmingų rungtynių poros, kurios buvo paskutinės. Tai žinoma, šiek tiek tos baimės buvo ir įtampos yra, tačiau mes šiandien laimėjom ir reikia pasveikinti visą komandą dėl to. Prieš Sūduvą ir prieš Kauno Žalgirį atrodė, kad Vilniaus Žalgirio ta vidurinė sritis neegzistuoja. Sūduva irgi labai lengvai pereidavo į tą paskutinį trečdalį. Kas galbūt viduryje neveikia, ar čia aš galbūt kažko nematau? Aš sakyčiau, kad vidurys, galima sakyti vidurys, tačiau mes kaip komanda dirbam, tai tas vidurys gali kartais atrodyti kaltas ne savo vietoje. Tai yra tam tikri dalykai, kur irgi kartu nesuveikia, tačiau mes viens kitam turim padėti. Tai ir po to ir vidurys bus geriau, ir jums tada taip atrodys. Kalbant apie vis tiek, dramblys kambaryje, ar ne, tie pokyčiai klubo valdyboje, kokios galbūt buvo klube viduje emocijos sužinojus tą Vilmos sprendimą trauktis? Aš nelabai galiu komentuoti šitų dalykų. Mes tarp viso to, kas vyksta aplinkui viso to ažiotažo, mes stengiamės kuo labiau būti futbole, susijusios dalykais su futbolu, su aikštės dalykais, ir mes tikrai bandome tą daryti. Bet jūs čia tiesiog laikinai perėmėt čia Burino šitą pareigas bendrauti su žiniasklaida, ar galima ir kitą kartą jūs? Aš negaliu atsakyti į šitą klausimą nuoširdžiai. Haroldai, klausimas dar susijęs su atmosfera tribūnose. 70 minučių buvo tyla, girdėjom tik tai Sūduvos sakalus karts nuo karto paskanduojančius ir po to įsijungė pietų ketvirtą. Kiek tai duoda komandai? Prasme, koks yra poveikis? Jie mums visada buvo svarbus ir tikiuosi, kad bus svarbus, tačiau jeigu galima užduoti klausimus apie patį futbolą, kas yra aikštė. Na ir vis tiek, tai apie futbolą jūs turit patirties ir nevadovaudamas ir BFA. Ar galbūt jaustumėtės pribrendęs ir vyrtrenerio pareigom? Nenorėčiau atsakinėti šitus klausimus.